Turiu sutikti, Sabonas Lee tikrai neskamba kaip labai jau intriguojantis pakeitimas išvykstančiam Francisco. Turbūt niekas šią vasarą taip gerai neskambės. Bet esmė tame, kad Cisco pakeitimą mes turime vertinti ne kaip vieną žaidėją. Žalgiris jį bandys pakeisti dviem krepšininkais, vienu skoreriu antroje pozicijoje ir Sabonu Lee, kuris greičiausiai užims atsarginio įžaidėjo poziciją. Sabonas Lee nuolat bando atakuoti varžovų baudos aikštelę, provokuoja begalę pražangų. Žvelgiant tik į gynėjus Eurolygoje, jis buvo antras dažniausiai prie baudų metimų linijos žaidėjas čia. Jis pasižymi gerų pirmų žingsnių, mėgsta naudoti pagazdinimus baudos aikštelėje bei turi labai ilgas rankas, kurios net 16 cm viršyje jo ūgį ir padeda gynyboje. Didžiausias klaustukas be abejonės yra Lee metimas. Šį sezoną Eurolygoje jis užbaigė prametęs paskutinius 10 tritaškių bei pataikęs vos 28% visų tolimų šūvių. Pastovumo turbūt dėl to tikėtis neverta, nebent Lee dės didelį žingsnį į priekį. Su dabartinėmis rinkos kainomis Žalgiris turbūt sunkiai galėjo rasti jau Eurolygoje patikrintą ir dar pakankamai jauną variantą rinkoje. Daugiau apie Lee mano YouTube kanale, o kauniečiams lieka vienas klausimas gynėjų grandyje. Kas bus tas pagrindinis taškų rinkėjas? Ko norėtumėte jūs? Rašykite komentaruose ir pasekite mano profilį, jei patiko.